сделай. Ну, сперма, рейка, посушить сухмок. Gali, gali. Prikočia, aš ne visoje, aš pats savo šalį turiu. Nu, aš žmogus. Aš dabar atvažiuosiu pas tave namo, arba kaip ir pradėsiu. Nu, buvo matai. Nu, buvo. Arba pritau mamą, kaip. Čia ne jūsų namai, čia yra viša gatvė, viša vieta. Ne, nu, visoje gatvė. Aš pasiūsiu namuose. Prie jūsų namą atvažiuosiu. Čia ne prie jūsų namą. Nu ne, aš važiuoju dabar į darbų, jūs mane atsimuoju. Ir važiuokite, nebefilmuosite. Nu kodėl tai? Bet tik pasiklausiu, kam reikalas yra. Jūs diskriminuojat. Romą diskriminuojat konkrečiai. Už tą norit, filmuojat, nenorit, filmuojat. Ką norit, taip ir dar. Tai čia kaip buvo prie komunizmo buvo, tai čia buvo kaip prie gitarizmo. Ir dabar kaip dar. Kada nustosit plaukti elektrą? Jūs su žmonį pašnekėkite. Nu, su žmonį pašnekėkite, jūs pasakysite. Ką tie žmonės su pasakysite? Čia ne visi žino, kaip jūs galvojate, kad visi vogėte. Čia ne visi vogėte, visi vogėte. Mūsų tautiečiam. Aš ką žinau. Jūs neturit nekokį pagarbą mūsų tautiečiam. Nu, narkotikai jūs visą miestą. Nu gerai, tai narkotiką turi visi Lietuvoje. Po tonų yra, von tenai. Tonų vežė. Iš kur? Jūs pačiai ne vieną kartą filmuojate, žinot. Iš kur tonų nežo? Nu, gerai, aš matau, kad jūs labai gudus.